Aukštaitija – ežerų kraštas, vandens turistų meka. Įsėdę valtint Pakaso ar Bautenio ežere, pasiektume Baltijos jūrą taip ir neišlipę krantan. Daugelis vandens žygių prasideda Palūšėje. Vandens turizmas nuo seno yra pats populiariausias. Ši šaka turi gerai išvystytą infrastruktūrą. Keliaudami vandeniu galite užtrukti nuo vienos dienos iki visos savaitės, priklausomai nuo to, kokį maršrutą pasirinksite. Vis populiaresni tampa žygiai pėsčiomis. Pats populiariausias yra 2 dienų maršrutas, žymėta trasa nuo Palūšės iki pat Tauragno. Keliaujantiems dviračiais siūlomi didysis ir mažasis parko žiedai. Žiemą parko teritorijoje beveik visada yra užtektinai sniego, todėl galima keliauti slidėmis. Kalvotas reljefas tarsi tam sukurtas. Kalbiname Aukštaitijos nacionalinio parko vyriausiąją specialistę Janiną Čeponienę. Mes esam šiandien Palūšėje, kuri savo gamtos grožiu turbūt ir labai gražiu ežeru, kuris vadinasi Lūšė, žavi kiekvieną turistą ir kiekvieną lankytoją. Todėl neveltui turbūt, kad 1959 metais čia buvo įkurta visa sąjunginės reikšmės turistinė bazė, kada į Palūšę atvykdavo tūkstančiai turistų iš visos Rusijos, taip vadinamos anksčiau Tarybų sąjungos plačiosios. Ir lankytojai į mūsų Palūšės lankytojų centrą ateina ne tik tai iš Lietuvos, bet atvyksta iš visos Europos. Netgi susilaukiam lankytojų iš Australijos, iš Pietų Afrikos, iš Azijos ir net iš Amerikos. Taigi galima sakyti, kad tikrai labai gražus kraštas, tiek Palūšė, tiek mūsų Aukštaitijos nacionalinis parkas, kuris žavi ne tik gamtą, bet ir gražiais ežerais, kuriais galima plaukti turistams iš Palūšės po visą parko teritoriją. Taigi kviečiau kiekvieną lankytoją, kiekvieną turistą, ypač vasarą, atvykti pas mus į Palūšę ir aplankyti mūsų nacionalinį parką, aplankyti Palūšę, pasižavėti parko grožiu ir paplaukioti parko ežerais, pakeliauti turistiniais takais, bei taip pat važiuoti centrinę parko dalimi turistiniu keliu, automobiliais ir aplankyti parko objektus, pačius įdomiausius, ir vienas iš jų tai yra mūsų Palūšė ir Palūšės bažnytėlė. Palūšės medinė bažnyčia tai viena iš seniausių bažnyčių Lietuvoje. Ji pradėta statyti 1750 metais, ją statė kunigas Bazaliauskas. Pati bažnytėlė yra respublikinės reikšmės architektūros paminklas. Bažnyčia buvo statoma 7 metus. Pastačius bažnytėlę, taip pat buvo pradėta statyti 8-kampė 2 aukštų varpinė. Varpinėje kabo varpai iki šių dienų, 2 varpai. Bažnytėlė buvo statoma iš 100-mečių pušinių rąstų. Vietiniai
gyventojai ir šiandien sako, kad bažnyčia yra pastatyta be jokio geležinės vinies. O kaip tai buvo daroma? Pasirodo tais laikais, kai statė bažnyčią medinę iš storų pušinių rastų, tuos rastus, kada sunerdavo, juos vieną su kitu sutvirtindavo mediniais kaiščiais. Todėl ir šiandien turbūt ir sakom, kad bažnytėlė be jokio geležinės vinies pastatyta. Bažnytėlė yra baroko stiliaus. Iš išorės žiūrint, matome viršuje langus suskirstytus į mažyčius langelius. Tai byloja, kad tai jau yra baroko stilius. O dar įėjus į vidų, mes tikrai pamatysim, kad iš tikrųjų bažnytėlė yra baroko stiliaus. O dabar galime pasižiūrėti akmens amžiaus būstą. Tai yra kaip žmogus akmens amžiuje prieš 4,5-5 tūkstančius metų gyveno štai tokiame būste. Tie būstai buvo daromi įvairaus tipo ir įvairaus dydžio, priklausomai kiek ten žmonių gyveno tam būste. O būstai buvo statomi gyvenvietėje, kur žmogus gyveno akmens amžiuje, ir tuose būstuose žmogus gyveno. Bet kaip jis gyveno, kokius jis naudojo darbo įrankius, kuo jis maitinosi, kaip jis išgyveno gamtoje, laukinėje toje gamtoje, žmogus akmens amžiuje. Tai galime susipažinti užėję į šitą akmens amžiaus būstą, kaip šiandien archeologai vadina, ir pasižiūrėti visą tą būtį. Lankymosi Aukštaitijos nacionalinėme parke taisyklės. Aukštaitijos nacionalinis parkas yra puiki vieta norintiems geriau pažinti gamtą ir Aukštaitijos kultūros paveldą. Taip pat norintiems tiesiog atsipūsti nuo miestų triukšmo. Beveik kiekvienas atras čia savo ką nors naujo ir įsimintino. Tačiau reikia nepamiršti, kad parke taip pat galioja tam tikros taisyklės, kurias nusako Lietuvos Respublikos aplinkos apsaugos, saugomų teritorijų, nekilnojamų kultūros vertybių apsaugos, laukinės augalijos, laukinės gyvūnijos, saugomų augalų, gyvūnų ir grybų rūšių bei bendrijų, miškų ir kiti įstatymai. Parko lankytojams leidžiama statyti palapines ir kūrenti laužus tik specialiai tam įrengtose ir informaciniais ženklais pažymėtose vietose, stovyklavietėse ir poilsiavietėse. Važinėti transporto priemonėmis tik valstybinės ir vietinės reikšmės keliais, kuriuose eismas leidžiamas kelių eismo taisyklių nustatyta tvarka. Statyti transporto priemonės tik tam tikslui įrengtose aikštelėse ir kelių kelkraščiuose. Jei tai netrukdo saugiam eismui, nėra draudžiamųjų kelio ženklų ir nepažeidžiamos kitų asmenų teisės bei nepadaroma žala aplinkai. Žvejoti, medžioti, laikantis aplinkos ministro patvirtintos tvarkos ir kitų teisės aktų reikalavimų. Uogauti, grybauti, riešutauti, rinkti vaistažolės, laikantis laukinės augalijos išteklių naudojimo tvarkos ir kitų teisės aktų reikalavimų. Plaukioti parko vandens telkiniuose tik mažomis plaukimo priemonėmis,
laikantis aplinkos ministro patvirtintų aplinkosaugos sąlygų, plaukioti vandens telkiniuose plaukėjimo priemonėmis.